Sveiki, bičiuliai. Šiandien esu vėl prie to paties jau mano pamėgto ežerėlio ir šį savaitgalį gaudysiu čia su dugnine karšius. Na, bent jau bandysiu gaudyti, žiūrėsim kaip seksis. Dabar yra kažkur vidurdienis, apie 1:12. Tai va, užsimaišom pašarus, pasidarom startinį šerimą ir lauksim vakaro, lauksim karšių. Šiandien naudosiu Lorpio pašarą, skirtą lynui, redvurmas, toks oranžinis pašaras su vairiom raudonom detalėlėm. Tada turiu su savim vieną skardinę kukurūzų, pusę su maltu, pusę nesumaltu. Tada turiu pusę apako žirnio virtų, skaldytų. Tada turiu vadėje džiuvėsiu su bioaktivatoriumi šiek tiek dasidėjau ir turiu skandintų dzikų. Tai vat visą šitą ūkį pabandysim susimaišyti ir gal tik žirnio pusę tik įsidėsiu, nes čia labai sotus tas pašaras gausis. Tai vat visą šitą ūkį pabandysim susimaišyti ir gaudysim ant dzikų. Labai skanikai apie pašarėlis. Jis kažkokiais sausainiais. Ištrinam, kad nebūtų kažkokių didelių gumulų. Nu ir va, toks birus pasakiškas pašarėlis gavosi. Įvairiausių detalyčių, dzikų, nėra labai sotus, bet toks įdomus, sakyčiau. Senas klipsas. Kaip matot, daug mėsos. Nu, turėtume kažką vis tiek prisišaukti šiandien. Dabar yra apie 4 valandas. Mažutės daužo, tai nežinau, lauksim didelių karščių kažkokių. Iš tikrųjų, tai man baisu, kad nesuveiks pašaras, nes truputį kitoks Lorpio. Toks daugiau aštresnis kažkoks, gal tokio kažkokio kaip kario turi prieskonę. Tai dėl šito baisu ir baisu dėl to, kad negavau, nepasiėmiu, neatsivežiu raudono pinkų. Tai ne pinkų, dzikų. Tai va, gaudysim man paprastų dzikų, tai žiūrėsim, ar raudoni dzikai čia, kaip pasakyt, groja ar negroja. Permetimas darau kas 10 minučių. Dabar sustabdysiu. Tai vat, o po to, nežinau, atlauk žuvis, gal pakeisiu iš 10 minučių į 7. Thank you.
visą juodai. Pirmas karšis, ačiū Dievui, nes jau galvojau, nebeteis. 8 valandos vakaro, čia tokie debilai praplaukė su valtim, skersai mano dugninės pamėtė. Tai jau ir aukšlės pradėjo kapoti, ir pirma žuvis buvo aukšlė. Vėjas žiaurinis, nu man žodžiu, ir galvoju, kad pašas neveikia, viskas prieš mane, ir pirma žuvis normali. Gerai, reikia nemėgoti, mes toliau, nes čia, jeigu atėjo pulkas, reikia su juo dabar dirbti. 6 7. Greitai, greitai, greitai prikimšam šryklą ir metam tolyn. Nervų. Kaip visi kiti švagaliai plautų aplink. Šušaras nebedaužo, reiškia ten karščio atėjo ir ledo. Geras, šitas tik geras, stėtas. Antra petelnė. Das ist fantastisch. Žiūrėk, kaip gražus. Šakės. Tiesiai skiauri. Jėtus neišau. Turbo. Per formulę, kai būna padangas pakeičia, tai reikia čia taip 8 dykus sudėti. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Šeriklą, davai. Reikia iki 10, tik tai skibimas, dabar buvo 8, kažkur 20. Ai, greičiau. Nusistatinėjo kas 7. Dabar, nes jau žinau, kad atėjo. Vėl virpina. Tikrai ne. Nekuoja.
Na štai, 10 valandų ir savo vakarinę žvybą kaip ir baigsiu. Žinau, kad čia vakare nelabai kimba, tai nelabai verta ir sėdėti. Jau geriau pamiegoti ir atsikelti anksčiau iš ryto. Rytinį kliovą, tai ir va, taip ir padarysim. Nu ką, liko apsikuisti čia stovyklavietėj, pasidaryti arbatėlės, pavalgyti vakarienę ir varyti miegoti tiesiog. O rytoj anksti šitą atskelti ir dar prieš saulį patekant, užsmest gnynę ir sulaukti galbūt rytinių karščių. Ryte galbūt mažiau čia bus veiksmo, nes šiandien plaukioja vytai viena valtis. Tai tokie, nežinau, kaip čia liaudiškai vata praplaukė. Rusiškai kalbantis, besispjaudantį, tai... Tai va, viską išbaidė, bet vis tiek 8 valandą kažkur pasirodė karšį, tai 3 pavyko pagauti. Na ir sakau, gal dabar ryte visi mėgos, tai mažesnis judesys bus, mažiau čia visi duosis, tai gal kažką pavyks labiau pagaudyti. Tai va, viskas, aš varau kuistis ir susitiksim šį rytą. Labas rytas, kadangi mėgoti vis tiek nieks neduoda, tai varam žvejoti. 3 valandos 30 minučių kala, kaip, nežinau, kaip būtų 9 valandos vakaro. Hebra nepasiduoda vien žodžiu, steikinėja pagal muziką, tai nu ką, šitam krantė vis tiek sakau, mėgoti niekas nemiega, tai pizdinam žvejoti. Baisiau nei Palangoj.
Tai va taip sėdžiu. Laukiu žuvies. Bet taip ir nesulaukiu. Vienas karšiokas nuvėjo padaresnis, o daugiau tokių kibimų kažkokių superinių ir nebuvo. Tai per, nei per rytą, nei per vakarą kažkokia banda karšių nebuvo atėjus. Buvo tik tais kažkokie pavieniai atplaukė, tuos kažkiek apgaudžiau, bet šiaip daugiau smulkmė kapoja ir viskas. Tai va, nežinau, ar čia pašaras nesuveikė. Kažkoks nelabai man. Smirda kariu, pats kario nemėgstu, tai... tai gal ir neveikia. Tai va taip. Nu ką, dar pažvejosiu iki kokių 9, 8. Dabar gal apie kokias, nežinau, kažkiek. 6 gal. Ir eisim va po gulio. Pažvejybos, aišku, dar paleisim žuvį. Tai va, kol kas 3 karšiai. Neriasi lomžirgis iš lėliukės. Nu, 5 šios dienos žuvis. 5 koja. Tai va, viskas. Šitą dar įsietą keliom akimirkom. Taip. Tai va, tokios ir tokelės. Iš vakaro 3 karšiai, iš ryto 5 kojos ir nuvėjęs 1 karšis. Manau, pašaras nelabai sudirba. Nelabai manis pagal kvapą toks kažkoks keistas. Viskas, šią sesiją baigsiu. Kadangi čia nusprendžiu dar pabūti 1 vakarą ir 1 rytą, tai... Užsimaišysiu šiek tiek dar kitokią pašarėlę ir gaudysiu jau su kukurūzais. Nes po to tiesiai iš čia vėl į kitą žygį. Tai va, negalėjau su savimi sako čia prisimti labai daug. Tai va taip, pažiūrim ką prigaudėm. Laimėkis, 3 padorus puskaršiai ir keletą šušarą. Mažų raudelių ir vieną aukšlę. Tai va, ką, paleidžiam visą šitą grožį, atgal plauk. Dar galvoja palsėti. Nu, ką darysi? Plauk. Gilin. Stovys čia savo. Tai tiek šiai sesijai ir susitiksime kitame video. Iki.